Izraelio bendrovė Rafael pranešė, kad jos sukurta trofi aktyvios gynybos sistema sėkmingai išbandyta ant Vokietijos kariuomenės Leopard tankų ir pademonstravo 90% efektyvumą sunaikinant pavojingus objektus. Šiuo metu vasario mėnesį Vokietijos gynybos ministerija pasirašė su Rafael sutartį, pagal kurią 17 naujausios modifikacijos Leopard 2A7 tankų bus aprūpinta aktyviaja gynybos sistema. Kaip žinia, jos veikimo principas yra aktyvus atskrendančių raketų, granatų ir kitų pavojingų projektilijų numušimas. Tai yra sensoriams nustačius artėjantį pavojingą objektą iššaunami neutralizuojantis elementai. Rafael taip pat skelbė pasirašiusi bendradarbiavimo sutartį su dviejomis Europos gynybos pramonės įmonėmis Kraus Maffei Wegmann, Vokietija ir General Dynamics European Land Systems JAF Ispanija. Buvo sukurta bendra kompanija Eurotrophy, kuri užsims trofi sistemų pardavimu kitoms Europos kariuomenėms. Visų pirma orientuojamasi į Leopard naudotojas, pavyzdžiui, Lenkiją.